Žinom taip pat, kad angelai iš dangaus mums duonos nenumes. Reikia mums visiems ryšto darbo, vengti tų didžiųjų ydų. Atvažiavom taip gausiai čia susirinkę į šitą šventę. Prisiminam mūsų brolius seserius žuvusius už Lietuvą. Prisimenam juos ir nepamiršim, kol gyvi būsim, prisiminsim jų pasiaukojimą, jų gyvenimo kainą. Žuvusieji, mūsų broliai seserys, patriotai, laukia iš mūsų teisingumo, sąžinės, doros ir meilės. Laukia už mirusius ir maldų. Ryšiai nenutrūksta. Šioji vargoji ir kančios naktį. Gerai tu paguosi, o Marija, lengvesnį mūsų.
kviečiu jį supažindinti su mūsų šios dienos veiksmų programa, kaip sakant, nutiesti tiltus į ateitį ir pasakyti sveikinimo žodį. Prašome, gerbiamą šeimininką, poną Paulijanską kviečiu. Labą dieną. Nuo širdies sveikinu visus atvykusius į tradicinį sąskirtį skirtą valstybės ir vienybės dienai paminėti.